Juozai, palieskim pirmą fungicidinio purškimo svarbą žieminėse kviečiuose. Ne? Ir gal pradėkim nuo to, Juozai, pasakyk maždaug nuo kada iki kada baigėtas yra langas pirmo fungicidų panaudojimo kviečiuose. Aš iš principo norėčiau tokį įvadą padaryti per veislę. Taip, šiuo metu galima sakyti, kad daugelis kviečių veislių jau turi atsparius genus nuo miltligės. Miltligė vis viena yra ta liga, kuri pirmoji dažniausiai pasėliuose pasireiškia. Ir purškimo laiką būtent ir apspręstų miltligės pasirodymas pasėlyje. Aišku, kai kas sako, kad yra stiebalūžė. Tos lygos aktualios, kada mes kalbam galbūt apie kviečių sėjimą 3 metus iš eilės tam pačiam lauke. Tai apie stiebalūžę. Apie stiebalūžę kalbant. Bet vis viena, aš sakyčiau, tai yra ankstyvos lygos. Miltligė, be abejo, dryžligė, kviečių dryžligė, kas yra tikrai, jeigu miltligė, tai jinai plinta per orą ir nuo oro sąlygų priklauso jos išplitimas. Jeigu pakanka šilumos, drėgmės per daug jai nereikia, pasėlyje gali išplisti. Jeigu kalbam apie kviečių dryžligę, tai labai priklauso nuo sėjomainos ir žemės dirbimo. Jeigu taikomas minimalus žemės dirbimas arba tiesioginė sėja ir kviečiai atsėliuojami, tai be abejo dryžligė gali būti svarbesnė liga už miltligę ar, sakykime, už kitas anksti plintančias ligas. Jo, tai jūs, jeigu žiūrint, skaičiuojant vieną pradžią purškimo jau nuo miltligės pasireiškimo, aš manyčiau, kad miltligė šiandieną daugelį veislių nėra aktuali. Jau, sakykime, jeigu daug metų atgal pažiūrėjom su Zentos atėjimu, jau miltligė kaip ir jau pradėjo nykti. Bet dryžligė, tai jinai tikrai yra svarbi liga, ypatingai, kaip tu minėjai, kad jeigu yra minimalus dirbimas, jeigu atsėliuojama, tai ta svarbi liga tai viena. Aš visiškai sutinku su tuo, kad nepagrindinį reikėtų orientuotis su apsauga ne į miltligę dabar, bet sakykime, kitas ligas, pirmoji eilėje į dryžligę. Aišku, septoriozė irgi, sakykime, minimaliam dirbime ir atsėliuojamuose kviečiuose irgi plinta labiau. Tai, sakykime, kompleksas ligų anksti pradėjusi plisti ir tada fungicidų panaudojimą kalbam. Kadangi, sakykime, tos lygos dryžligė ar septoriozė vystosi lėčiau, nėra kaip miltligė arba rūdis, bet tai rūdis vėliavesnės lygos. Ir jos tai panaudojimas nuo šitų lygų, nuo dryžligės, nuo ankstyvos septoriozės, kur tai, aš sakyčiau, būtų toksai 32 antras bamblys, trečias bamblys. Tai yra visiškai realu, tas pirmas purškimas fungicidais pasėlio. Ir turbūt reikėtų pasakyti, kad pirmas purškimas baigėsi su vėlyvinių lapų pasirodymu, ne? Taip. Ir tada jau eitų jau antras purškimas. Arba, kaip aš sakau, pagrindinis. Taip, kad tą pirmą purškimą ūkininkui padarant sprendimą, kada ir kaip purkšti, tai reikia apsižiūrėti kokią veislę, pasižiūrėti kokios lygos, ar jau pasireiškia ir tada reikėtų purkšti. Jeigu taip žiūrint į tą prognozavimą nuo lygų, tai septoriozė ir dryžligė be abejo priklausys nuo meteorologinių sąlygų prognozės. Jeigu nusimato lietingi orai, tiesiog, kad gali susidaryti palankios sąlygos plisti, tai pagal tai galima orientuotis. Yra programos, manau, kad jų dabar bus diegiama žymiai daugiau, tų programų, kurios rekomenduos būtent apsaugą nuo septoriozės ir dryžligės. Su miltligė yra paprasčiau, tai praktiškai įsivertinant ant augalo, randant pirmasias miltligės tas dėmeles,
jeigu tenai nuo 30% augalų, tai galbūt jau galėtų rodyti, kad reikalinga panaudoti fungicidus. Būtent tie modeliai ir pastatyti ant miltligės išplitimo pasėlyje. Pradinio tokio. Žiūrint ūkininko akim, ateini lauką, tu randi, sakykime, dryžligės, matai į priekį, kad nusimato drėgni orai, karts nuo karto palyja, palanki temperatūra, tai turbūt reikėtų pasirinkti fungicidą ir atlikti tą vietą pirmą purškimą, kad turėtų ramybės laikotarpį savo pačiam ūkininkui, kad augalo pasėlis būtų apsaugotas. Aš sakyčiau netgi ūkininkui ne eiti į lauką, ką pavasarį vertinti tų ligų, bet tiesiog ūkininkas žino, kokia sėjomaina, koks žemės dirbimas ir rudenį jisai jau atlieka, sakykime, prieš žiemą stebėjimus ir pasižiūri, kokios ligos jau pradėjo plisti iš rudens. Nes jeigu yra, sakykime, tokios sąlygos palankios, visą eilė jų atsiranda lauke, tai jau rudenį galima pastebėti, kurios ligos pradeda plisti. Septoriozę tą pačią sutinkam jau rudenį. Septoriozę ant apatinių lapų, dryžligės pažeidimai ant lapų, jau rudenį jie pasirodo. Ir jeigu yra, sakykime, atsaliuota, jeigu yra likučiai šiaudų, vėlgi tas duoda indikaciją. Taip. Pavasarį reiks atlikti ganėtinai tą pirmą purškimą fungicidais. Tai yra pirminis užkratas, kuris jau yra lauke. Jau yra, nereikia laukti, atpūs, neatpūs. Tos sąlygos, aišku, po to lemia, be abejo gali sustabdyti ir septoriozės plitimą, ir dryžligės plitimą, sakykime, atėjęs labai sausringas laikotarpis su žemom temperatūroje, kas galbūt atideda fungicidų panaudojimą vėliau negu, sakykime, ant antro bamblio. Jeigu balandžio, sakykime, mėnuo pabaiga yra pakankamai lietinga, be žemos temperatūros, tai lygom jau nebepalanku plisti. Gegužės mėnuo pas mus būna ir jau eilę metų iš tikro ir sausas, ir žemos temperatūros. Tai be abejo, kad stabdo lygų plitimą tuo momentu. Ir galima išlaukti iki, sakykime, prognozė bus palanki lygų plitimui. Ir tada atlikti purškimus. Nes kaip minėjau, tas langas baigėsi pirmo purškimo, kaip mes skaitom, iki vėliavinio lapo pasirodymo. Taip. Tai turime pakankamai platų laikotarpį tokį ištestą, nes prie žemų temperatūrų ir kviečiai neskuba vystytis iš tikrųjų.